Sveiki, aš Aistis ir šiandien pirmą kartą šiame sezone susitinka turnyrinės lentelės lyderiai. Jums nieko daug pasakoti nereikia, jūs ir patys viską žinot, tad einam pasižvalgykim po užkulisius, po ASG areną, pakalbinkim Ryto bei Žalgirio krepšininkus ir pasižiūrėkim, kas vyksta. Paskutinį kartą šioje aikštelėje šios komandos susitiko 2022 kovo 27 dieną. Kad prisimintumėt, kaip senai tai buvo, tai tada dar Arnas Butkevičius žaidė už Rytą, o Žalgirį treniravo Jurijus Dovcas. Paskutinį kartą, kai Žalgirį žaidė šioje arenoje, dar karjeros buvot nebaigęs ir jūs. Kokie prisiminimai žaidžiant prieš Rytą ir kas turi būti padaryta, kad šiandien laimėtų Žalgiris? Prisiminimai geri, būta ir pergalių, būta ir pralaimėjimo be abejo, bet arena buvo, kaip pasakyti, mum buvo jauki arena, patikdavo čia žaisti, patikdavo tą priešpriešą Ryto Žalgirio, patikdavo fanų priešpriešą, ta prasme tikrai būdavo labai smagu, o ką reikia padaryti, reikia visus tos dalykus, kuriuos prašo treneris, kad žaidėjai padarytų ir tada turėtų būti viskas gerai. What have you heard about Lithuanian derby against Rytas? What did your teammates said already? A little bit of everything. I know the main thing is we're not allowed to wear red, so that could show you how deep the derby is. A lot of history, a lot of respect, so I'm just happy and excited to play my first one. I mean, we're super excited. Obviously, it's a big game, big rival. So hopefully, you know, we're just going to come out, play hard and try and win the game. Nuo tada, kai Kazys Maksvytis treniruoja Žalgirį, su jais susitikote 8 kartus. Iš tų susitikimų laimėjote 4. Papasakok, kad koks tas sėkmės principas, kaip nugalėti Kazį Maksvytį ir Žalgirį? Tai yra labai sunku padaryti. Principas paprastas, mes tikrai vieni kitus gerai pažįstam. Ne tik aš pažįstu Kazį, Kazys irgi mane pažįsta, tai... Gal mūsų tas favoritų statusas prieš tokias rungtynės, tokio popžio rungtynės neslėgia, gal tas yra didžiausias aspektas, vadinkim taip. O kaip bus šiandien, matysim. Papasako, kaip svarbu dabar yra atsigrėpti šiose rungtynėse prieš Rytą po poros pralaimėjimo Eurolygoje? Visada svarbu, po bet kokio pralaimėjimo norisi geresnių nuotaikų. Ir aišku, suprantam, kad aukšto lygio rungtynės mūsų laukia ir, nežinau, smagu tiek fanom, tiek mum patiem, puikus iššūkis abiejom komandom ir tikimės gerų rungtynių. Jau teko tart žodį užvesti komandą prieš rungtynės? Tai va dabar eisim kalbėti. Sėkmės. Oho! Tiek Žalgirio fanų Ryto arenoj dar nesu turbūt matęs. You can't judge me, grudge me, or budge me. I've seen them all, the good, bad and the ugly. Some came warriors and left bleeding. Put them on a beat, let's see how they MC'ing. Some claim to be an expert in the art of war. I've seen all types of monsters rise and fall. Everyone's the best and I agree, cause the key and the secret is I love them all. I'm not watching how you live and no backbiting and bitching. A cat biting and scratching, I rap right in the kitchen. Itching to write rap, rap writing is my provision. My light and vision, sometimes I'm spitting about spitting. Back right in the mist, it's a mystery rap legend. With history rap lessons, if you're missing the track sessions, take a trip down the years. Stick it back in the present, now no longer are you sick. You're sick of beyond measures, master of the art and sciences. I'm Dr. Emmett Brown, mixed with Harold Shipman. With the beats I kill time with. Every emotion's like a snowflake forming. I blow great storms in with no great warning. Freeze your hemoglobin, I guess the point is I connect words when I'm talking about talking. The art of saying stuff is really just fun to me. That's why I laugh when you feel you have to prove you pack guns to me. You can't judge me, grudge me or budge me. I've seen them all, the good, bad and the ugly. Some came warriors and left bleeding. Put them on a beat, let's see how they're MC'ing. Some claim to be an expert in the art of war. I've seen all types of monsters rise.
Po dviejų kelnių Žalgiris turi 12 taškų persvarą, tačiau dar niekas toli gražu nėra aišku, viskas spręsis rungtynių antroje pusėje. Ekspertų akimis pasakykit, koks šiandien krepšinis, koks galbūt momentas pagavo jūsų akį? Nu, kol kas fiziškumo Rytas nusileidžia Žalgiriui, dėl to jie turi pranašumą. Komentuot, kaip kitiems sekasi mėtyti visada lengva, pažiūrim, kaip pačiam man seksis. Pertraukas Rytas greitai mažina deficitą ir šiuo metu atsilieka vos 8 taškais. Martynai, smagu matyti jūs Lietuvoje. Po kiek metų pirmą kartą žiūrit derbį ir kokį įspūdį jis palieka? Gyvai derbį jau seniai stebėjau, ko gero. Tai iš tikrųjų labai faina atmosfera matyti ir vienus ir kitus fanus. Ir sakau, lietuviai tikrai moka atmosferą sukurti. Papasakai, koks jausmas buvo pačiam žaisti derbį prieš Rytą? Fainai, visą laiką būdavo fainiausios, geriausios varžybos, nežinai, kad atmosfera bus gera. Niekad nežinai, ko tikėtis, nes visą laiką turi duoti 100%, nes kitaip gali būti nušluotas. Tai tikrai visą laiką smagu ir įdomu ir visą laiką jauduliukas būdavo. Kaip tarptautinis Denverio Nugget skautas, ar matot perspektyvų aikštelį šiandien? Nėra perspektyvų? Sunkiai. Rungtynės pasibaigė, Žalgiris iškovoja pergalę 14 taškų skirtumų. Sveikiname Kauno Žalgirį, o dabar eime į jų rubinę. Tomai, po kelių tritaškų užvedinėjot fanus, dar neužtenka tokio gausaus ir garsaus palaikymo? Tai tikrai užtenka, bet ir jie, manau, jaučia malonumą ir mes dar labiau jaučiam, kai kažkaip sureaguojam ir dar juos... Kaip pasakyti, tai kaip ir padėka ir dar paskatinimas, bet esam nerealiai laimingi dėl jų čia susirinkimo tokio gausaus ir sakau, tikrai laimingas. Kuom derbis jums asmeniškai skiriasi nuo kitų paprastų Lietuvos krepšinio lygos rungtynių? Tai tuo skiriasi derbis. Derbis yra derbis, visi žinom, istorija mūsų tarp Kauno ir Vilniaus, tai daugiau rungtynės reiškia negu bet kokios kitos, net galima sakyti, net negu Eurolygos kai kurios rungtynės, tai yra didžiulis, kaip pasakyt, noras ir tas ir mūsų fanam, ir miesto visiems žmonėm, ir komandai parodyt, kaip galim žaisti, ir sakau, kad neįlinės varžybas, tiek nesusirinksi paprastas varžybas mūsų fanų, tai sakau, didelė padėka jam ir važiuojam toliau. So, Keenan, one more word for you. What do you got to say for the viewers? Don't forget to like and subscribe.